Sveiki visi, mano vardas Julija, aš esu sodininkė mėgėja ir, kaip ir minėjau, atidarau savo kanalą, tam, kad papasakočiau savo patirtį su augalų auginimu. Šiaip mano patirtis yra tokia, kad nemokėjau, pasirodo, auginti, formuoti augalus, didžioji dalis jų, tai tik tai supratau, kai šiemet susirgau hortenzijomis ir pradėjau domėtis, kaip jas teisingai auginti. Tai vat irgi prisipirkau virš 50 rūšių per pusantro mėnesio. Ir pasadinau kai kurias jau čia šalia, pusva metalika, herkulesas. O šiaip šio video tema tai yra gluosnio hakuronišiki formavimas. Kaip matote, kažkaip nežinojau, kaip teisingai formuoti. Man atrodo, kad pasodinai ir jisai auga savaime. Ir galit pasižiūrėti, šitas jau krūmas nėra labai jaunas, tačiau praeitais metais jis buvo labai užpultas tų tokių vabzdžiukų, ar ne, kurie gerokai apvalgė lapukus ir jį reikėjo taip nugenėti, nes praktiškai būtų suvalgytas jisai pilnai. Tai ir pagaliau gavosi taip, kad žiūrėjau apie hortenzijas ir pasižiūrėjau tuo pačiu ir kaip formuoti ir hakuronišiki. Kaip matote, daug klaidų pridaryta. Tai reikia, norint, kad suformuoti, visų pirma, reikia apsispręsti, ko jūs norite iš šito augalo. Ar jūs norite formuoti jį kaip, tarkim, gaublį ar ne, kaip krūmą, tai tuomet visas tokias storas šakas, tos štambus vadinamus, jos reikėtų visiškai tada nupjauti. Arba, kaip aš, tarkim, jau dabar bandysiu formuoti visai man čia patinka, kai apačioje tas krūmas, tai turbūt bandysiu tokį kaskadą daryti, tai apačioje bus krūmas, tada apnuoginsiu visas šitas šakas ir ant jų bandysiu formuoti tokius jau burbulus. Kas man buvo įdomu, kad aš bijojau karpyti tą gluosnį, bet pasirodo jisai mėgsta būti karpomas, jis turi būti karpomas, nes ir netgi turi būti karpomas 3 kartus per sezoną. Tai yra, kai jisai gražiai nužydi, kai jo lapukai pakeičia spalvą, nukarpomas, tada jisai vėl atauga, tada vėl formuojamas, nukarpomas, karpomas kaip ir hortenzijos, pakankamai žemai, tai yra kas 3, kas 5 akutes. Tai kam įdomu, arba koks bus rezultatas ir kaip aš formuosiu savo gluosnį, tai galite stebėti mano kanalą ir tęsti kelionę kartu su manimi. Tai ką aš dabar padarysiu, aišku, man filmuojant bus labai nepatogu, bet aš jums papasakosiu, kad šitos apatinius visus aš pasistengsiu maksimaliai patrumpinti. Nugenėsiu visas šoninės čia šakas, paliksiu pliką tą stiebą ir tik tai viršūnę čia pabandysiu paformuoti tą kamuoliuką tokį, burbulą iš vienos ir iš kitos pusės. Nežinau, čia dar reikia turbūt 3 tokias didesnės kojos ir pasižiūrėsim, kas man gausis. Kaip ir hortenzijos šita gluosnės, jinai pakankamai ištverminga, ją galima formuoti, klysti formuojant, jinai vis tiek ataugs ir tada vėl žiūrėti, kaip teisingai, kaip toliau formuoti. Taigi kol kas sustabdau video, pradėsiu apkarpimą ir tuomet parodysiu jums rezultatą.